Atsiprašau, gal turi cigaretę? Nerūkau. Ieškai darbą? Linai? Tadai! 100 metų, ką? Jo. Kažkur, kažko lauki? Ne. Gal trukdau? Ne. Taip. Ne, pietų pertrauka. A kur dirbi? Čia netoli, draudime. Tai klausyk. Pasikeitęs tada, ką? Nu. Tai klausyk, po šaliu, taip ir nesimatėm. Nu. Nori, važinkis. Bilės, palaukštų. Ne, tai už kas, prisiminsi? Tai klausyk, po šaliu, taip ir kas? Įdegęs. Įdegęs. A tu stogavai? Jo. 5 metus štatus. O ką dar veikia, kai nedirbi? Būtą remontuoju. Jo, rimta. O pušalios ką? Įstojau, baigiau vadybą. Nusprikau būtą, paėmiau paskolą. Nu, apsiženėjau. Pirmūnė? Ne. Ne? Ne. Tu nepažįsti. Nu, o būtą pat remontuoju ar samdai ką? Samdžiau. Paėmė avansą ir dingo. Jo, čia pas mus nieks nesikeičia. Nu, o tu ką veiki? Architektūra, bet dabar pagrindės su interjerais. Apdaila ir rengimas, žinai, tas senas. Tai pats darai? Jo. Konsultuoju. Bet dėdėj nedirbu. Kokiam dėdėj? Nu, tipo pats savo dabar viską darai. Ai, tai pats darai? Jo. O pas tai senamestis ar dėžė? Jo, naujas. Naujam rajone. Yra parkė? Aigi. Nori, galiu pažiūrėti. Ne, gal kitą kartą. Šiaip mašina šalia. Tadai, tu viskas gerai? Jo. Paimam taksą. Paimam.